Best for Soil dirbožemio sveikata – praktinė informacija. Sveiki, aš esu Saskija. Sveika dirva yra būtina sąlyga, norint užauginti gausų derlių. Mes esame Svifterbant mieste, kur ruošiamasi sėti augalus skirtus žaliai trašai, kaip vienas iš būdų siekiant išlaikyti sveiką dirbožemį. Dirbožemio sveikata yra dirbožemio gebėjimas susidoroti su atsirandančiomis ligomis ir kenkėjais bei išlaikyti pakankamai žemą jų populiacijos lygį nežalingą augalams. Sveiko dirbožemio ekosistema pasižymi turtingą biologinę įvairovę, kur pakankamas dirbožemio organinių medžiagų, mikroorganizmų, nematodų, nariuotakojų ir sliekų kiekis. Pagrindiniai mikroorganizmai yra bakterijos, grybeliai ir pirmuonys, kurių ypač gausu zonoje aplink augalų šaknis ir kur jie įvairiai sąveikauja. Dirbožemio organinė medžiaga yra produktyvaus dirbožemio pagrindas, kuri leidžia išlaikyti aktyvę dirvą ir užauginti sveikus augalus. Organinių medžiagų stimuliuojami dirbožemio mikroorganizmai gali slopinti patogenus, atpalaiduoti mineralines maistines medžiagas ir pagerinti dirbožemio agregatų stabilumą. Geriausia dirbožemio organinių medžiagų didinimo praktika yra, kai į dirvą įnešama jau stabilizuota organinė medžiaga, pavyzdžiui, kompostas. Daugelis žemės ūkyje taikomų metodų gali padėti dirvos ekosistemai, kad ji funkcionuotų optimaliai ir būtų pagerinta dirbožemio sveikata. Kuo daugiau metodų derinama, tuo galima tikėtis didesnio poveikio dirbožemio sveikatai. Prevenciniai metodai, tokie kaip tarpinių pasėlių auginimas, skatina naudingų mikroorganizmų dauginimąsi dirbožemį, o tai savo ruoštų teigiamai veikia augalus. Čia mes matome gerą dviejų metodų derinio pavyzdį. Tarpinių pasėlių auginimas ir anaerobinis dirvos dezinfekavimas ADD. Tarpinius augalus, tokius kaip daugiametės svidres, galima įterpti į dirvą, kad būtų sukaupta organinių medžiagų ir pagerinta dirbožemio struktūra. Kartu su anaerobiniu dirbožemio dezinfekavimu, tam tikri mikroorganizmai skatinami daugintis ir gaminti medžiagas, kurios pasižymi slopinančiomis ar toksiškomis savybėmis, kai kuriems per dirbožemį plintantiems kenkėjams ar ligoms. Tokiu būdu tarpiniai pasėliai prisideda prie maistinių medžiagų apykaitos ir organinių medžiagų padidėjimų, o dirva yra dezinfekuojama. Solerizacija yra panašus metodas. Solerizacijos metu dirbožemis padengiamas plastikine plėvele, leidžiančia sulaikyti saulės spinduliuotę ir įkaitinti dirvą iki tokios temperatūros, kuri sunaikina ligas ir kenkėjus. Biosolerizacijos metu viso proceso greitis padidėja įterpiant organinių medžiagų ar komposto. Suprasdami, kaip funkcionuoja dirbožemio ekosistema ir tinkamai parinkę priemonės, galime padidinti dirbožemio sveikatą.